Nu ką, bandysim išvaryti dizelį. Vidus taip pat gražėja. Dabar turbūt svarbiausias dalykas – tai stogas. Suleista, sulieta, idealiai. Bam. Ačiū čirbai. Paskolino savo seną turbą. Pažiūrėkit į dydį. Bam. Klokas. Tik tie, kad dūmai buvo ne iš ratų, o iš dirželio. Žiūrėkit, renkam suprą. Padarau burnautą su dizeliu. Hebra, tiesiog spaudžiam patinka, surenkam 5000 laikų, kas yra visiškai nesudėtinga, ir padarau riebų gerą burnautą. Tik nežinau, ar šiame video, ar teks palaukti sekančio. Turbūt pamenat balandžio pirmosios dizelio skelbimą autogidas.lt, tai žinokit, taip, ten buvo balandžio pirmoji ir aš šio automobilio tikrai parduoti nenoriu ir jis nėra parduotas. O jeigu turit ir norit ką parduoti, einate į autogidas.lt, nepamirštat nuolaidos kodo NORBE20, su kurio dar gaunate 20% nuolaidą savo skelbimo patalpinimui. Tai sveiki visi, turime naują video, turime naują dieną, pas mane yra gražus sekmadienis, pas jūs turbūt bus ketvirtadienis, bet esmė paprasta, šeštadienį būsiu Klaipėdoj, tai kas bus tam krašte, būtinai užsukit į Febi Auto Show. Ir pagal visą planą ten turėsiu Supra bei dizelį. Tai vat iki to, iki nuvažiavimo į Klaipėdą reikia padaryti vieną kitą darbą. Visų pirma, atsilaisvinti garažą, nes reikia čia įsivaryti ir dizelį, ir Supra. Tai E30 iš esmės nereikės iki rugsėjo pirmos. Ir ne, nevažiuosiu į mokyklą, o rugsėjo pirmą turime drifto finalą Kaune, Kačerginiai. Uphillas, tai iš esmės E30 kaip ir paruoštas, dar liks tik pasikeisti tepalus, tai šiai dienai jį galima nuvaryti į storage, į city storage ir iš ten tada pasimti dizelį. Tada Supra pasimsiu iš Rakašio antradienio vakarą, nes dar Hebra deda naują stogą, tai vat kol čia buvo pilna reikalų su drifto, varžybom, buvau patikėjęs keletą svarbių darbų Rakaši workshop ir vat, pamatysim automobilį jau po tų visų darbų. Turbūt palauksim pačio automobilio, tada pamatysit viską detaliai ir iškart ant kadro, bet esmė, kad naujas stogas, naujas tunelis, tvirtinimai motorui ir dėžiai, tai va tokie esminiai dalykai, kad po to tas projektas galėtų judėti į priekį sklandžiau. Ir iš tikro, kalbant apie gerą draugą Rakašį, tai vakar ar užvakar aš jam skambinu, sakau, patark, ką daryti su šito Hellcat'u. Tai va taip gavos, kad sudalyvavom aukcione, bet vis dėlto kaina užkilo kiek didesnė negu buvo mano. Maksimalus bidas ir šį kartą tą automobilį tenka paleisti, bet aš tikiu, kad žiemą tikrai kažkoks įdomus, galingas, gatvinis projektas tikrai bus. Tai gerai, E30 išvažiuoja, tada atsivarysim dizelį ir taip pat reikės surinkti kalną Supros dalių, kad tą kėbulą aprinkti ir padaryti panašesnį į automobilį. Tai pažiūrėsim, ką turiu, ko dar neturiu ir ką galim galiausiai sudėti ant pačio kėbulo. Čia jau truputį išsitraukiau dalių, tai priekinis toks ūsas, teliko dalis, įsiurbimo kolikas, tai vat pažiūrėsim, galėsim primontuoti, nes motoras jau bus pačiame automobilyje, tada išmetimo kolektorius, tai vat šitam dalykui labai norėtųsi surasti turbą, geriausia būtų, kad tokia, kokia jau ir eis ant pačio motoro bildo, bet galimai aš tos turbos taip greit nerasiu, tai gerai būtų bent jau uždėti kažkokią, kad ir sugadinta, tiesiog didžiulę sraigę, kad būtų to vaizdo. Reikia dar kontikę paieškoti dalių, kažką tikrai rasim. Dabar galvoju, šitas bagažo dangtis eis ant standartinės ar ant sportinės. Ai, šitas turi būti ant standartinės, nes viskas yra palikta, neužpakliuota, o kitas jau toks truputį burtas, tai proga sukeisti ir tada tą kitą uždėti ant sportinio kėbulo. Tada čia turime priekinį bamperį, tai irgi galima bus primesti, tik labai gaila, niekaip nesutariau, kad greitai pagamintų visą body kitą iš Estijos, tai bent jau būtų kažkokie ir platus sparnai, tai kol kas pabus kėbulas be body kito, o po to reikės ir šitą bamperį persidaryti ir prisitaikyti plačiam kėbului. Nes čia yra pagal standartą kopija stiklo pluošto,
Tai truputį padarysim modifikacijų. O čia, hebra, jau kam reikia F30, F31 karboninis kapotas. Reikia, parašykit. Posparniai standartiniai, suprai, tada kas čia. Amortikai irgi iš esmės į standartinę suprą. Ko man dar reiktų, gal panelės, bet dabar taip greitai neuždėsim tvarkingai. Tai vienu žodžiu praseisiu visą savo storidžą ir susirinksim, ką galim uždėti, ko geriau dar nedėt. O šiaip būtent sportiniai suprai labai daug naudotų dalių surandu Švedijai arba Norvegijai, bet pagrindą, ką nupirkau, iš tikrųjų net yra iš Švedijos. Ir čia didžiulis, didžiulis ačiū siunta 777, nes visada dalis gali ar bet kokią kitą siuntą paimti nuo durų ir pristatyti tiesiai tau pagal tavo adresą. Tai vat viską, ką pirkau, pirkau per juos. Iš tikrųjų, kuo man dar padėjo, nežinau, ar čia iš tikrųjų visiems to gali padėti, bet gal kaip nors susitarsit, kad jeigu kažką perki ir žmogus nenori gauti pavedimo, tai vat paprašau kurjerių, kad jie paduotų grinais ir po to, aišku, galiausiai jiem jau vietoj irgi tą sumą atiduodi. Tai va tikrai patogu, tikrai rekomenduoju. Žiūriu, reikia greičiau užsimti ir pardavimais. Tai Porsche ratlankiai, kurie jau yra nereikalingi. Tai va irgi taip pat, jeigu kažką domina, parašykit. Dar galiu uždėti ir geresnės padangas, aukštesnės ir su daugiau mėsos, nors ir šitos visai neblogos, ratai tikrai padorus. Tiksliai, a ne Porsche projektas. Tai va esmė, kad automobilis jau yra su liftkitu, su ratais, su padangom važiuojantis, net pavyko padaryti pirmą tokį test drive'ą, tai buvau Red Race. Turbūt kas sekat visus video, visą social media, tai matėt tą išvažiavimą per autogidos kanalą, kas nematėt, pačekinkit. O šiuo metu tai yra gaminami bamperiai, stogo bagažinė ir taip toliau. Norisi tiesiog pilnai išbaigti automobilį. Aišku, pažiūrėjus kaip kuriuos komentarus, tai hebra baisiai nesigaudo gyvenime. Nu, bet nieko tokio. Man pačiam nei šilta, nei šalta. Tiek metų kuriant turinį, svarbu jum vis tiek yra ką pažiūrėti, yra ką pakomentuoti. O rudenį pamatysit ir Porsche. Bet tai Norbe, tu čia nieko iš vis per vasarą nenuveikiai. Jo, jeigu visko nerodai social media, tai reiškia, nieko ir nėra. Va čia grinai šiais laikais, ką mes ir turime, kad tiesiog turi pasirodyti. Net gali rodyti, ko ir neturi, nežinai, nesupranti, bet tada visi tavimi tikės. Gal norit investuoti į Norbe kripto, va pilnas kontikas dalių, iš kur jūs galvojate? Kripto? Kas čia dabar? Ai, pala, geras stogas. Nu, pas mane dabar porą savaičių su stogais. Šitasais ne ant Supros, o ant E9. Ir vat labai geras pliusas, kad nėra antenos. Šito vat peleko. Iš tikrųjų, net nežinau, nuo ko priklauso, kad vieni eina su antena, kiti be. Bet būtent sportui bus labai, labai gerai. Nes čia, kaip matote, turime tokią komplektaciją. Stiklinis stoglangis. Čia iš esmės standartas, kaip pirkėjo automobilį su intencija važiuoti trasoj, tai gausi būtent tokį variantą, o jeigu pirksi šiaip su, bus lygus, gražus stogas. Bet nieko tokio, šitą dalyką galima ištaisyti, tai nusigręšim šitą stogą ir užmesim tą kitą. Tai jaunimas gal truputį apie E9, nes tikslas čia paprastas, rugsėjo 21 dieną. Šis automobilis turi lėkti drift Matsuri. Ar yra dar kas svajoja apie E9, ar jie yra visi tiesiog arba dizelis su didžiulė rida, arba va toks variantas, kur praardytas ir paleistas bytint į trasą. Gerai, rimčiau, tai turime mechaną. Aišku, prieš porą dienų tik nuvežiau kardaną pagaminti, tai tikiuosi ateis irgi dar už kelių dienų ir galima bus patestuoti, ar viskas veikia, pedalai mechano sudėti, bam, stabdis, sankaba, nenorinta, viskas normaliai, elektrinis mechano gazas, vienu žodžiu, sulaukiam kardano ir galim testuoti. Ai, ir aišku, automobilis jau kūrėsi ant mechano programos, tai ačiū Nauriui, viskas padaryta, viskas veikia, o dėl ko gaminu kardaną, nes čia yra 335i automatas ir iš tikrųjų nėra lengva rasti 335i mechano, visą svapą, dėžę, sankabą, kardaną, difą, pusašius ir taip toliau. Tai kadangi naudosiu 3TRAM-i dėžę, kardaną tiesiog pasigaminsiu, nes tokio kokio reikia nėra, tai gausis net ir pigiau
Ir tuo pačiu nemanau, jog kardaną čia turėtų bent jau stokinis paveris susukti. O kai bus atsukta daugiau pavero, tada bus galima galvoti ir apie kitus modus. Tai į galą greičiausiai reiktų dėti F-serijos M3, M4 traversą su difu, pusašiais ir taip toliau. Tai vat, kai prieisim tą etapą, bus matyti. Atvirai kalbant, tai taip, darbų tikrai labai daug, bet ne, projektų nėra per daug. Tiesiog per mažai valandų paroj. Jeigu dar viską filmuočiau ir rodyčiau, tai tą investuotą darbo laiką galima dauginti iš 5, tada tikrai nieko nespėčiau. O dabar viskas yra iš esmės gerai, nes kalbant apie supras, kas spėjo labiausiai ir trigerina žiūrovą, tai aš ten neturiu kažkokių deadline'ų, niekur neskubu, nes kitu atveju taip galima viską sparčiai greičiau daryti, bet mes čia kalbam apie 50-100 tūkstančių eurų vienam automobiliui. Tai šie projektai tikrai nėra tie, kur va taip užsimerkęs sumeti tokią sumą ir sėdi laimingas, nes galiausiai iš sportinės supros ten bus toks lengvas show competition automobilis, nebus pro competition skirtas automobilis, tai vėlgi suinvestuoji didžiulius pinigus, o galutinis panaudojimas nėra galbūt toks, kuris atpirktų tą visą investiciją. Tai dėl to ir nėra kur skubėti. O visa kita, kiek matau, arba jau yra padaryta, arba tuoj bus padaryta. Tai va čia norėtųsi, aišku, pamokyti visus tuos, bet greičiausiai juos pamokys gyvenimas, o mane jau pamokė, kad tas, kas nesuprato iš pirmo karto, iš antro irgi nesupras. Gerai, užteks jepint, kraunamės E30 ir atsivežam E36. Dabar parodysiu, kaip paprasta naudotis tokią priekabą, One Man Army visiškai. Pati priekaba yra iš priekabucentras.lt, tai vat jeigu patys jūs ieškot kam nors priekabos, tikrai Hebra ras pagal jūsų norimą paskirtį. O šitas daiktas tiesiog žiauriai gelbsti visą šį sezoną, nes tiek užvarimas yra labai lengvas, patogus ir paprastas, tiek ir pats važiavimas su šia priekaba nekelia jokio diskomforto. Tai galim atsikabinti priekį, išsitraukti lapkes, užsikurti E30 ir įvažiuoti. Easy. Nu ką, bandysim išvaryti dizelį, tada įsivaryti E30. Ir galiausiai dieselį kraut ant ralo, bei važiuot atgal. Viskas kaip ir aišku. Procedūra ta pati. Bam. Pagaliau susitiko. Dieselis ir E30 100 metų nesimatė. Tai vat vaizdas, žinok, tikrai gražus. Ui, ui, kaip gerai. Dar jeigu jie kartu vienu metu šertų trasoj, iš vis bomba. Dieselis ir vėl čia, aišku, realiai norėčiau tiesiog išrinkti visą šitą automobilį ir subildinti iš naujo. Vis dėlto jis buvo, man atrodo, jau paleistas važiuoti prieš kokius 7-8 metus. Tai per tiek laiko tikrai yra ką atnaujinti, nes iš vienos pusės, kas yra gerai, kad visi modai, kas buvo sudėta, viskas pilnai laiko iki šios dienos, bet, žinot, laikai keičiasi, atsiranda daug naujų dalykų, tai būtų tikrai proga atsišviežinti, nors iš kitos pusės pagalvojus, gal geriau tada daryti kažkokį projektą visiškai nuo nulio. Įdomumo dėlį reiktų pažiūrėti, ar dar šiais laikais įmanoma nupirkti
kokią nors kregždę, kurios būklė būtų visai padori ir iš kurios galima būtų daryti projektą. Tai atsidariau skelbimus ir kaip matau, panašu, kad kregždės tikrai kainuoja nemažus pinigus. Parašykit komentaruose, kiek manot yra vertas mano dyzelis, o čia žiūriu kompaktas 1.6 kainuoja 1900 eurų. Kaip matau, rida pažymėta, kad yra 440 tūkstančių. Turime ir VIN kodą, tai galime susivesti jį į carvertical.lt ir dar pasižiūrėti, ar automobilio istorija neparodys kažko naujo. Nepamirškit, nuolaidos linkas video aprašyme, kodas NORBE, su juo gaunate 20% nuolaidą savo ataskaitai. Tai žiūriu ataskaitą, bent jau pagarba, jog rida yra neatsukta, bet matome, kad turėsime patirtą žalą. Tai ridos iš viso 7 fiksavimai ir dabar taip, rida yra 444 319 km. 24 metais antrą mėnesį, tada einame iki žalos, automobilis daužtas 2 kartus, abu du kartai Lietuvoj, 20 metais ir 22. Iš pradžių žala nuo 500 iki 1500 eurų. Ir tada antras kartas iki 500 eurų. Iš tikro nėra kažko labai baisaus, tada žiūrime atastą toliau, matome laiko juostą. Tai kompaktas atkeliavo iš Italijos ir į Lietuvą pakliuvo 2008 metais. Tai kažkas tais laikais lakstė su visai nebloga. Kregždė, aišku, hebra. Čia yra kompaktas. Žinot, kaip būna su kompaktais. Kažkada jų iš vis niekam nereikėjo. O dabar jau čia lygia vertė kregždė. Hebra, kad ir ką perkat, tiesiog pastikrinkit VIN kodą per carvertical.lt, nepamirškit nuolaidos kodo NORBE, taip gaunate minus 20% savo ataskaitai. Ir kaip matėt, net ir toks kompaktas, bam, turi dvi užfiksuotas žalas. Tai tokį variantą aš uždarau, o norėčiau nebent tikro 2.5 sedano prikelt ančiuko laikus, arba paimt kažkokį gyvą kupą. Bet tikrai daugiau jokių kompaktų. O grįžtant prie šito aparato, tai kaip matot, nuo drifto laikų turime įvairių defektų, nes tiek šitas kampas buvo apdaužytas, tiek šitas, tai vat plėvelė paklijuota ant viršaus. Dėl bendro vaizdo čia irgi daugumai atsakymas, nes vis klausot manęs, koks yra dažų kodas. Tai žinokit, čia yra plėvelė, o ne dažai. Ir 100% kas atvarysit gyvai pažiūrėti į šį automobilį Klaipėdoj, tai tikrai sakysit, kad vaizdas daug geresnis nei per kamerą, nes labai sunku išgauti, ypač kur neturim saulės šviesos, tą visą šitos plėvelės žiūrėjimą, tai teks tokius dalykus pamatyti gyvai. Žvėris vis tiek įdomus projektas. 100 metų atgal, čia aišku didžiulis inputas brolio darbų, brolio auksinių rankų. Pirmas toks rimtas projektas. Aišku, tais laikais dar nebuvo labai aiškaus suvokimo, kaip ką daryti, nes viskas, jeigu būtų buvę įgyvendinta daug greičiau, tiek ir tas pats body kitas, kurių dabar prikepta panašių 100, bet suspėjus anksčiau už visus, paleidus pardavimus ir taip toliau, manau, būtų buvę visai neblogai. Šiaip iki šios dienos, jeigu ką domina, tai galite nusipirkti Wrong Tram 6 body kitą. Tiesiai iš manęs dar vieną kitą parduodu į užsienį. Lietuvoje, nu žinot, per brangų. Tai dabar apie darbus savaitgaliui. Turbos, manau, nekeisiu. Reiktų pasikeis, bet kadangi ne kažkoks drifto renginys, tiesiog užteks pastovėti, gal kur nors, jeigu išeis duoti truputį šau, duosiu ir su tokia turbo, bet turiu kitą naują, reiktų šiaip stabdžių šlangutes pasikeisti, reikia pasižiūrėti sankabos pedalą ir iš viskas darosi su sankaba, nes irgi per visus tuos metus net nebuvo nuimta dėžė. Čia iš tikro tiesiog neįtikėtina, nes nei važiuoklė kažkur kažkada sulūžo, niekas. Viskas laiko buvo labai daug prasiknisimo surandant, ką dėti ir ką naudoti, bet dabar kas yra padaryta, tas tiesiog pasiteisino 100%. Taip, aišku, čia dyzelis nėra kažkokia kosminė gale,
Bet šiaip dar kažką su tokiu automobiliu tikrai įmanoma įrodyti. Galbūt šiai dienai nebe pro, nors paskutinį kartą, kai dar važiavau su šituo automobiliu varžybose, tai prieš atimant man teisės pro lygui buvau top 10, gal 8 vietoj. Tai buvo labai promising sezonas, gaila jo išėjo suvažiuoti tik pusę. Tai jeigu šiandien reiktų lėkti su tokiu dizeliu į varžybas, tai tikriausiai tai yra semi-pro lygos automobilis. Aišku, galima sukišt daug naujų modų ant motoro į motorą ir atsisukt, nežinau, 1200 newtonų, apie 800 arklių iš tokio vat motoro. Ir tada jau galima važiuoti ir į pro, nes šiaip Black Smoke Racing vis dar važiuoja driftą iki šios dienos. Aišku, gal labai aukštų rezultatų vis tiek nėra. Ties šiuo momentu, aišku, reiktų sugrįžti prie projekto esmės Wrong Tram 6, kur viskas ir yra ne taip, kaip turėtų būti. Kregždė su japonišku body kitu, spalva tais laikais, tai buvo labai dviprasmiška, motoras dizelinis, vienu žodžiu, Wrong. Pasižiūrim į vidų, kas daro su ta sankaba. Šiaip jau dabar truputį daugiau pasivažinėjus, panašu, kad užsipompavo tas pedalas, galbūt nusiorino kažkiek ir veikia daug maloniau. Nors matom, tas spiruoklė tokia ne iki galo įtemta. Nu jo, toks palaidas tas pedalas, tai nesupras, ar pats pedalas jau pavargęs, ar cilindriukas. Vienu žodžiu, reikės sužiūrėti. Dar iki parodos norėtųsi galbūt perklijuoti ir bamperį, nes kažkada buvau sulaužęs apačią, tada susitvarkiau tą apačią ir matot, šitą vietą per laiką nelabai kaip išsilaikė. Tai galima būtų padaryti gražiau. Gal reikia, ne? Gerai būtų. Aišku, vėl protingiau būtų pasimti dar vieną bamperį ir jį apsikliuoti ir tiesiog šitą turėjo tokį kaip atsarginį. Uždėt gražų sveiką naują. Nes kalbant apie plevelę, jos gamyba buvo nutraukta ir aš nupirkau paskutinius likučius. Tai kažkiek nupirkau ir viršaus. Tiesiog kiek buvo sandėly tiek, tai dabar esmė, kad ją sunaudojus, vat norėsi perkliuot bamperį, dar kažką, pasibaigs plevelė ir viskas. Daugiau nebeturėsi iš ko tvarkyti ir klijuoti automobilio, tai reikės keisti spalvą. Nes šitos kampus irgi norėtųsi pasitvarkyti, bet vėl atsitrenkiam į tą patį, galbūt reikia tiesiog kitą visą bamperį klijuoti arba tą patį tiesiog pilnai perkliuot, kad būtų tvarkingai. Gerai, čia turime tokį tarpą, ne? Tada šitoj pusėj toks. Ar nebus čia daužtas automobilis, vyručiai? Ką jūs čia bandot man įsiūlyti? Tikrai taip, norėtųsi šitą automobilį prisikelt, sutvarkyti iki idealios būklės. Aišku, kai pasieksit tą rezultatą, jau būsit turbūt prisigalvojęs naujų dalykų. Ir iš esmės tiesiog projektas niekad neturi pabaigos. Tai parašykit, ką siūlot daryt. Ar pasilikt e-tram 6, dizelį, Wrong Tram 6, ar geriau parduoti ir užsimti kitais projektais. Galbūt kažkada faktas norėtųsi ir dar vienos kregždės, nes manau, kad e-tram 6 kėbulas yra tiesiog perfekt. Tai žiūrėsim, kas bus, nu, o dabar ką veikti tikrai turim. Dar noriu truputį pajapinti, tai hebra, aš šėriau su tokiais ratais. Va, jum ir stilius. Aišku, taip, čia galima būtų susmaugtą kregždę dar iki žemės. Galbūt šiaip dabar išau progą ir pažemint, bet iš performanso pusės viskas veikia gerai. Nu, o ratai, man asmeniškai, 10 iš 10. Aišku, ardomus ratus reiktų sugrįžinti ir į priekį. Tik man atrodo, ten bėda, kad reikia poliruoti palangės. Tai nebent jums patinka labiau tokie, bet aš esu už speedlinus. Gerai, tai kas toliau, jeigu norit matyti daugiau kregždės, paspauskit tą patinka. O dabar kalam energijos ir einam ieškoti supros dalių. Gerai, tai ką mes turim? Neturim. Iš tikrųjų labai daug. Įsiurbimas, išmetimas, tada kuro reilas, taip pat labai pikti suportai, aišku, su labai baisiais adapteriais. Tai manau, dabar faktas dėl vaizdo reiktų juos uždėti, bet taip pat pasižiūrėt, gal išeis prikelt ir po to taip pat naudoti šituos suportus, aišku, galimai perdarius adapterius, čia jau kaip minimum. Taip pat turime stabdžių diskus
prie šitų suportų. Kaip matote, būklė tikrai puiki, tai čia reikės su bulgarke truputį paimti ir nuimti. Tų rūdžių, aš šiaip jeigu rimtai, tai pasidomėsiu, gal dar kas pralygins, bent jau dabar, irgi taipogi dėl vaizdo. Tada telikas, ten smulkmenos motorui ir priekiniai žibintai, tokie su trūkstamom dalim, bet nupoliravus tam kartui bus gerai. Mažoka daliuonė, nu nieko, einam toliau. Tai čia va turime įdomumą, vaizfabas į priekį, tai bus rimtas, rimtas išsisukimas, kurį dar reikia sudėti iki savaitgalio, tada turime ir priekinį bamperį, bet čia gal reikės daryti E-Tram 6 front swapą ir padaryti Supros hybridą. Nežinau, ar ką matysit, truputį tamsų, bet esmė, kaip minėjau, šitas galinis dangtis eina ant sportinės, nes, matot, nėra valytuvo vietos, tai greičiausiai čia bus prišpakliuota, pridaryta, tai šitas naudosim sportui. Ir taip pat reikės atsimti galinį bamperį, nes originaliai šitas ir buvo ant sportinės, bet čia užmečiau dėl kėbulo suvedimo, nes pats bamperis kaip ir gražus, tik su viena tokia nemalone modifikacija. Tai padaryta skylė, iš esmės jinai buvo skirta radiko aušinimui, bet ir pas mane nebelieka ten radiko, tai reikės greičiausiai ieškoti kito bamperio, bet šitą dabar irgi dėl bendro vaizdo tikrai galima panaudoti. O čia truputį standartinės Supros vaizdo. Supra laukia savo eilės. Dar reikia sumesti dureles, aišku, bėda, kad stiklo pluošto pardaviau ir metalinės turiu tik vienas kažkurios pusės, tai gal kaip nors dar susiveiksiu ir greitai gausiu iki savaitgalio trūkstamas duris arba važiuosim su vienom. Bet šiaip iš esmės vaizdas turėtų būti neblogas, plus žiauriai geras dalykas, kas bus, tai galima bus pagaliau normaliai sužiūrėti, ko dar trūksta, ko reikia, ir tada, ką jau, uodas, ir tada, ką jau tūkstantį kartų minėjau, rudenį projektą daryti normaliai. Važiuoklė kaip ir yra, koilus reikia restauruoti, tvarkyti, bet jie irgi yra. Iš esmės didžiausias klausimas lieka motoras, jo bildas ir, aišku, dėžės pajungimas, nes bus automatas 8 HP, tai dėžė stovi vietoj, aišku, reikia. Blemba, uodas. Jo, papa. Gerai, kad nerkia. Tai ką mes kalbėjom, reikia jo pasijungti dėžę, reikia pasigaminti kardaną, sujungti viskas su difu. Difas, beje, jau yra užvyrintas, tai viskas plius minus paruošta. Turbūt dabar per porą dienų reikia sužiūrėti E-Tram 6, sutvarkyti, kas ten negerai. Taip pat proga, jeigu bus laiko, praseiti ir techą, nes 100 metų automobilis be jo. Ir tada antradienį atgaunu Supra ir kimbam prie jos. Tai susimatom už keletos dienų ir tada jau galėsim tą sportinę Supra pačiupinėti gyvai. Taigi, hebra, turim antradienį ir kaip visada yra gerų ir blogų žinių. Tai gera žinia, kad parsivariau Supra, ten darbai padaryti ir galėsim judėti toliau, tai tuoj viską apžvelgsim. Tada kaip ir irgi norėjau pratesti tą gerąją temą ir padaryti burnautą su dizeliu, nes dizelis kaip ir aptvarkytas, galvau, kad jau yra paruoštas lėkti Klaipėdą, bet iš esmės burnautas gavos, tik tie, kad dūmai buvo ne iš ratų, o iš dirželio. Tai nežinau, matot ar nematot, įtempėjęs išsilakstęs šipuliais, tada vandens pompa kleba. Tai vat yra šioks toks dar defektas. Tad per tas kelias likusias dienas teks sugrįžti ir prie dizelio. Tai tiesiog ryte užsisakyti dirželį, įtempėję vandens pompą, greitai viską susirinkti ir galbūt neatspėt padaryti tą žadėtą burnautą. O dabar einam ir žiūrim Supra. Tai visų pirma, didžiulis ačiū Rakashi Workshop, kurie apsiėmė ir padarė tikrai nemažai bjaurių darbų. Tai kaip matote, variklis stovi savo vietoj. Tai pagaminti tvirtinimai tiek motorui, tiek dėžiai. Dėžė 8 HP automatas. Tada einam į vidų. Čia turėjom baisų, labai baisų tunelį. Tai jis visas išpjautas, išmestas ir jo vieta pastatytas toks, kaip ir turi būti originalė. Plus šita dalis, kaip matote, yra visiškai nauja. Tai tokį daiktą vis dar galima užsisakyti iš Signeda parduotuvės. Tai vat, ar tai sena Supra, ar kažkoks naujas automobilis,
galite drąsiai kreiptis ir nusipirkti savo norimą dalį. Tai va, vidus taip pat gražėja, dabar turbūt svarbiausias dalykas – tai stogas. Turbūt liūdniausias momentas ir buvo, kai atvažiavau pirkti automobilio ir pamačiau, jog čia vidury turime skylę. Tai pirminis variantas buvo tiesiog tą skylę užsivyrint, bet tada čia turėtume špakliaus ir taip toliau, kas nėra labai gerai. Tai galiausiai priėjom tokį variantą, jog keičiam visą stogą. Tai vat uždėta nauja skarda, viskas suleista, sulieta idealiai, jokio špakliaus. Aišku, galiausiai prieš dažymą teks truputį pasišpakliuoti, bet tikrai minimaliai. Tai tunelis tikrai buvo nemaloni vieta, bet žinau, kad kažkaip vienaip ar kitaip išspręsim. Su stogu tikrai sudėtingiau, nes reikia rasti tą stogą, bet kaip matot, viskas pavyko. Dabar per keletą dienų dar reikia aprinkti kėbulą, kad automobilis būtų panašesnis į Supra, aprinkti motorą ir visus kviečiu tiek Supra, tiek dizelį apžiūrėti bei pamatyti gyvai Klaipėdoj. Tai renginio linkas video aprašyme, o mes einam dirbti. Nežinau, ar čia ir baigsis video. Jeigu tai yra pabaiga, susimatom savaitgalį, jeigu ne, dar pamatysit aprinktą automobilį ir galbūt tą burnautą su dizeliu. Dabar turime video pabaigą, tai iš tikro gavusi nemažai sugaišto laiko su dizeliu ir dar dabar laukiu kelių dalių. Tai burnautas nusikelia kitam kartui, taip pat truputį vėluoju su Supra, bet gera žinia yra turba. Ten Supros primatuotas įsiurbimas, bet visas grožis štai čia. Bam. Ačiū čirbai. Paskolino savo seną turbą. Pažiūrėkite dydį. Bam. Kulokas ir turbo sistemų turba. Tai renginiai tikrai bus gražu, o dabar tiesiog reikia jungti kamerą lauk. Jau yra 12 nakties. Tiesiog reikia suktis su darbais ir lėkti į Klaipėdą.